Sveiki futbolo TV žiūrovai, aš Andrius Petraška iš FBK Kauno futbolo klubo. Parodysiu savo mėgstamiausias ir lankintiniausias vietas Kaune. Taigi, prisisėkit ir važiuojam. Pilėsiu dažnai, ateinu dabar į naują sportą, propaguoju vežimėlio stumdymą. Jau 4 mėnesius, tai labai dažnai čia tenka pastumti tą vežimėlį. Ir šiaip su dviračiu atvažiuoju dažnai. Praeitą sezoną, prieš sezono startą antrojo lygoje, jautėm, kad būsim čempionais. Aš jaučiau. Ir visiems žinom prieš to simbolinio pastato čia dėl to mūsų Kaune. Gal mums irgi pridėjo tvirtybės. Kolektyviškumo tokio drausmės. Aš tai dažnai čia neatvažiuoju, bet paskutinius 2 kartus buvau, tai prieš 2 metus. Ir prieš metus. Tai naujuosius metus čia sutikom, vien dėl to, kad čia pamatyt gražius fejerverkus. Nes visas Kaunas matosi. Pamatyti iš tikrųjų, kur Nemunas su Nerim susikerta, va kas yra svarbu. Gyvenu tenais. Užaugau tenais. O žaidžiam futbolą tenais. Mylimiausia mano Kauno vieta. Kažkada buvo Nemuno sala. Nėra tokios mylimiausios, viskas man mylima, patinka. Važuojam. Nu va, Kaune turim tokius 2 įdomius transporto priemonės į kalną, kurie tingi lipti. Tai pavežioja. Smagu, pirmą kartą aš su tokiu važiuoju. Smagiausia yra prasilenkti su išpriešiais atvažiuojančiais. O kiek jų daug? 2. Gerai įvirštas, niekur nepavažiuosim. Laikas futbolui. Teko eiti pirmos komunijos kursus čianais, bet neištvėriau iki pabaigos. Ir šiaip esam, aišku, ir ekskursijose esu buvęs ir visą kitą. Ir čia tokia viena iš įsimintinesnių Kauno vietų, kur vaizdas gražus, gamta šalia, vanduo, Kauno Marios, pležas. Gali daug ką nuveikti. Kas pas jūs čia kapitonas, vaikai? Nėra? Priimsit mane pažaist trumpam. Praleidau labai daug laiko šitą aikštelį žaisdamas futbolą, kadangi pats užaugau Petrašiūnuose. Nu, čia yra maždaug apie 5 kilometrai. Tai su vaikystės kiemo draugais pasiimdavom futbolo kamuolį, atbėgdavom, apšilimą padarydavom, krosiuką. Ir žaisdavom kokias 2-3 valandas, kol užsinorėdavom valgyti. Tada eidavom išsimaudyti ir važiuodavom namo. Jau važiuodavom atgal tai troleibus. Tai va, dar norėjau parodyti šitą vietą. Daug kam žinoma, daug kas čia yra žaidęs. Bet niekas nepasikeitė, tik tais vartų tinklai. Su jumis buvo Andrius iš FBK Kaunas. Aprodžiau savo įdomiausias man asmeniškai Kauno vietas. Linkiu ir siūlau atvažiuoti ir aplankyti patiems.